Magnė B6 gydo magnio trūkumo sukeltus simptomus. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Sveiki, šiandien studijoje kalbėsime apie žaibinę meningokokinę infekciją. Tema itin jautri ir svarbi. Studijoje vieši mama Greta, kurios sūnus susidūrė būtent su šia infekcija ir ji turi ką papasakoti ir pasidalinti patarimais, kaip išgyventi šią ligą ir ji papasakos, kaip gyvena dabar. Taip pat studijoje vieši vaikų infekcinių ligų skyriaus vedėja, docentė daktarė Inga Ivaškevičienė. Sveiki. Labadiena. Tai Greta, pristačiau jūs kaip mamą, kurį iš arti matėt vaiko ligą. Pasidalinkit, kas įvyko. Prasidėjo labai, labai viskas, tiesiog labai greitai. Sukilo pirmą dieną, per 48 valandas sukilo temperatūra pirmą dieną, įsikviečiau greitąją, nebuvo sirgęs prieš tai iš vis. Patikslinkit, kiek tada buvo jūsų sūnui metukų? Pusantrų metukų. Taip, ir kada čia, prieš kiek metų vyko? Prieš ketverius metus jam buvo pusantrų metukų. Ir įsikviečiau greitoje. Prieš tai jisai nebuvo sirgęs nei gripu, nieką sveiks. Ir įsikviečiau greitoje, nesukila temperatūra, buvo žvalus. Atvažiavus greitoji pasakė, kad tiesiog yra gripas, jie net pažina. Kad tiesiog yra gripas, kad duokit nuo temperatūros vaistus ir ateis darbą dieną pirmadienis ir nueisit pas šeimos gydytoją, kad paimtų kraują mėginį, patikslintų diagnozę, išrašytų vaistų, bet sekmadienį jau viskas prasidėjo čia tiesiog tempimas veido. Veidas tempimo, tiesiog dešinės veidą tempims visas akis. Ir aš jį, kai jau vežiau iš namų, atvažiavus greitoji irgi žiūrėjo akis išpūtus, kas yra, pakėlė už pažastų vaiką. Ir tiesiog galva jau buvo taip, tiesiog jau visas, stuburs. Tiesiog net nesuprato visą jau kaip ir atėmė stuburą ir vieną kojytę su ranga. Nuvažiavom prie priimamąją. Ir greitoji iškvietė iš reanimacijos vaikų skyriaus vedėją. Labai greitai. Tiesiog paspaudinėja pilūką. Ir sako, jam tikriausiai žaibinis meningokoks. Greitai vežam, paėmė kraują mėginius, patvirtina diagnozę. Sako, jam dabar labai greitai metęs meningokokinis encefalits. Tiesiog perkirta labai didelis skausmas. Ir mumis ten palaikė apie 2 valandas reanimacijoje ir išvežė į Kauno klinikas. Su renomobiliu manęs nesivežė, liepė tiesiog po 3 valandų pasiskambyti ir paklausti apie būklę. Dar noriu truputėlį grįžti, Greta, toj grįžim, kaip ta jo būklė buvo per tą laiką, bet jūs paminėjot veido tempimą, ar ne, o ar buvo tie standartiniai, taip turbūt nežinau, kaip jie vadinami, tie bėrimai, kurie yra būdingi meningokokui? Dabar, tarkim, kaip aš jau esu susidūrus su tuom, ir jeigu man kažkaip ant greitųjų reiktų, tarkim, kitą vaiką pasakytų, ar atpažintume tuos bėrimus, taip. Dabar jau aš atpažinčiau, bet tuo metu tų bėrimų tokių buvo, bet jie dar nebuvo jų labai daug, ten keli tokie bėrimai, aš jų net nepastebėjau, kol man reanimacijoje Šiauliuose gydytojas neparodė, kad važėkit ant kojytės, čia va jau ir ant smegenų prasidėjęs, aš jų paprasčiausiai tuo metu nepastebėjau. Gydytoja, patarkit, o kaip atskirti meningokoką nuo, pavyzdžiui, gripo arba nuo kitų peršalimo ligų virusų? Labai gražiai mūsų pašnekovė pasakojo, iš tikrųjų, kad pačioje pradžioje taip ir yra, dėl to ta meningokokinė infekcija ir yra pat tokia klastinga, kad pačioje pradžioje mes negalim pasakyti iš tikrųjų, ar tai būtent šita infekcinė liga, arba gali būti ir kitos, apie kurias mažiau kalbam, bet taip pat sunkios bakterinės infekcijos. Ir per pirmas maždaug taip traktuojama, kad per pirmas 12 valandų labai būna neaišku. Ir gali pasireikšti
tokie, na, tie tokie įprastiniai, bet kaip ir paminėjo, tarsi gripo požymiai, kad lyg tai kažkokio viršutinių kvėpavimo takų infekcija, paprastai vaikai sukarščiuoja, gali skustis galvos, ryklės, skausmų, sloga, gali atsirasti tokie kažkokie neaiškus, nespecifiniai ir tu tik tai matai, kad vaikas serga, bet tikslios diagnozijos negali pasakyti dažniausiai niekas. Nei mama, nei medikai, kurie tuo metu tą vaiką pamato ir turbūt čia panašiai ir buvo, kad atvyko greitosios pagalbos specialistai ir jie na, negi, nu, ne, nebuvo požymių, kuriais galėtų vadovautis ir atpažinti šitą infekciją anksti ir laiku. Bet vėliau vystantis lygai atsiranda kitų požymių. Tai ką ir pašnekovė mūsų mini, kad buvo hemoraginis bėrimas, tai iš tikrųjų labai labai svarbu, kad kuo daugiau žmonių žinotų, kaip jį atpažinti. Ir čia vėlgi labai klastingai, nes pačioj pradžioj gali tas bėrimas būti labai smulkus. Ir toksai, na, vat, kaip ir mama sako, kad net ir nepastebėjo ir nesuprato, kad tai yra problema. Tai bėrimo elementai gali būti labai nedideli. Manoma, kad tarkim 2 mm, 2 mm skersmens ir vėliau jie gali arba plėstis didėti, arba jų gali atsirasti daug daugiau, jie gali susilieti, o gali tiesiog atsirasti vienas kitas bėrimo elementas ir, na, ta liga, tas jos progresavimas gali būti labai įvairus, labai individualu. Bet įprastai, jeigu kalbama apie žaibinę meningokokinę infekciją, tai jau kai atsiranda bėrimas, na, bėrimo pradeda rastis vis daugiau ir daugiau. Ir aišku, tuomet kitas nerimą keliantys simptomai tai turėtų būti blogėjanti vaiko būklė. Tai vangumas, karščiavimas, atsisakymas valgyti, gerti, nesidomėjimas aplinka. Stenėjimas. Taip ir buvo. Tokie, taip, stenėjimas va yra tas va iš pagrindinių. Irgi, kur, kai jau vežiau, aš jau pastebėjau, kad kažkas jau yra blogai, kai jau važiavom į ligoninę, kad tas stenėjims jau tas su tuo stenėjims, vangums labai jau didelis. Jau. O tas kūno įtempimas, tas įsitempimas, irgi yra irgi tai vienas iš požymių, ar ne? Aš manyčiau, aišku, sunku vertinti, neturint visų tų medicininių dokumentų, bet iš to, ką pasako, tai įtarčiau, kad buvo meningokokinis meningitas. Ir vienas iš požymių, na, taip vadinami tie mūsų meninginiai požymiai, tai vienas iš jų ir ypač mažiem vaikam, tai kad jie, na, įsivaizduok, labai stipriai padidėja spaudimas centriniai nervų sistemai ir realiai po kaukolę, tai tada vaikai jie pradeda ieškoti jiems patogesnės padėties, nes įsivaizduokit, tai yra labai labai nenatūrali situacija ir tuomet jie ieško geresnės kūno padėties, kaip jiem, kad sumažintų skausmą. Ir vienas iš požymių tuomet yra, kad jie riečiasi ir lošiasi atgal. O taip va, kaip ir pasakojo mūsų pašnekovė. Ir vėliau, aišku, jeigu neatpažįstama ta infekcinė liga arba apskritai ta visa būklė, tai tada jinai progresuoja ir vat kaip gražiai viską čia suvardino, tai vertinčiau tą kaip vieną iš meningito požymio. Gydytoja, sugirdėjus ir pati kaip mama labiausiai pergyvenu, jeigu vaikui nekrinta temperatūra. Ar tai yra tas rodiklis, kad jeigu neduodi vaistų nuo temperatūros, o ji vis tiek nekrinta, tai reiškia, kad galima įtarti meningokoką? Labai gaila, bet tikrai dar čia nepabaiga. Iš tikrųjų, kodėl temperatūra negrįžta arba nesinormalizuoja, tai daug kitų priežasčių būna. Ir dažniausia, su kuo mes susidurėm pediatrai, tai kad vaikam labai banaliai, bet tiesiog trūksta skysčių. Ir aišku, kai vaikai serga, tai jie atsisako gerti, atsisako valgyti. Ir kai mes buvom studentai, atsimenu, mus dėstai mokė, sakė, darykit taip, kad jūsų vaikai būtų gerikai. Taip, tai žodžiu, nuo pat mažų dienų pratinti juos gerti vandenį ir tada susirgus irgi yra lengviau ir tas tada, na, grįžta su kaupu jūsų tas indėlis mokant juos gerti ir mėgti, mylėti vandenį. Ir tai, temperatūra krenta lengviau. Taip, ir tuomet dažniausiai, jeigu nepavyksta normalizuoti, tai pirmas dalykas, ką mes turime įstikinti, ar tikrai užtenka skysčių, nes jeigu jų trūksta, tai tuomet temperatūra krenta žymiai sunkiau, bet aišku, tai galėtų būti ir esant sunkiai bakteriniai infekcijai, bet tai nėra labai, tarkim, toksai specifinis požymis, kad jeigu štai nekrenta, jau aš bijau arba galvoju apie meningokokinę infekciją, tai tikrai ne. Pirmiausia, įsitikinti, vertinti kitus požymius, ar galūnės šiltos, šaltos, dažniausiai šaltos, mes taip sakom, spazmuoja periferiją, sunkiau duoda tą šilumą į aplinką. O kaip paskaičiuoti, kiek vaikui reikia vandens?
Tai priklauso nuo vaiko amžiaus ir yra tam tikros formulės ir taip grubiai kūdikiam 100 ml kilogramų ir vėliau tai tarkim plius minus 10 kg tai būtų litras taip. Normaliomis sąlygomis, jeigu nekarščiuoja, jeigu karščiuoja arba serga, tuomet jis kiekiai didinami ir aišku, patitinkamai pagal vaiko kūno svorį ir jo amžių tie skaičiai dar didėja ir tos formulės, nežinau, galiu aišku čia pateikti. Ne, bet tai, nu, tiesiog preliminariai. Tiesiog orientuotis, ar ne, ir vyresnis vaikas jau tarkim 1,5 litro, na ir suaugę panašiai, ar paaugliai 2, 2,5 ir panašiai. Bet turbūt geriau yra daugiau išgerti to vandens. Tuo geriau negu... ir turbūt fiziologiškai labai sudėtinga būtų pasakyti, kad būtų įmanoma pergerti per daug vandens, tiesiog jie atsisakytų. Tik dar vienas svarbus dalykas, karščiuojant, vaikai prakaituoja ir jie netenka ir elektrolitų, todėl labai gerai būtų girdyti, pavyzdžiui, taip vadinamus tos druskinius tirpalus, arba jeigu nieko namuose neturite, tuomet mineralinį, negazuotą vandenį, bet tokį, nenoriu čia reklamo, tarkia, bet tokį paprastą, švelnų, neįtin mineralizuotą mineralinį. Vandenį. Tokie, žinot, kur sunku atskirti ar paprastas vanduo, ar mineralinis. Taip, tai va, taip. Tokie toks variantas labai tiktų, bet idealiausia tai būtų druskiniai tirpalai, jų būna vaistinėse. Ir jie yra labai neskanus. Ir jie labai neskanus. Jos bando paskaninti visokiam braškiam bananais. Gaunasi dar blogiau. Tai, bet, tai va, tai iš tikrųjų, jeigu, bet jeigu tik sukaršiavęs vaikas taip. Pradės gerti laiku, tai mes neprieisim prie to, prie to taško, kuomet jau reikia tų labai neskanių. Grįžkime prie jūsų istorijos. Tai kas buvo toliau, kai jūs jau pirmadienį supratot, kad reikia važiuoti pas gydytojus ir tirtis, niekas negerėja, ar ne? Tai mes jau pirmadienį buvom Kaune. Ir mes jau pirmadienį buvom Kaune, jau buvom reanimacijoje, ten pragulėjom Kauno vaikų reanimacijos intensyvi, nu, 2 savaitės. Tai per tas 2 savaitės, nu, tiesiog toks buvo, kaip sakant, paralyžius. Nu, psichologinis, nes, nu, tiesiog nieks nieką nesaka, jūs sako, nesėdėkit čia toj palatoj, nes būklė, jis neatsikels, kol mes nenuspręsim, nes jie patys, mes sako, užmigdė, mes patys jį ir pakelsim. Jis buvo reanimacijoje tada, ar ne? Ir sako, jūs čia, nu, labai daug nesėdėk, nu, nėra, ką jūs čia, sako, į tuos aparatus dabar žiūrėsit pastovį atsisėdus. O medikai teikia vilčių, kad jūsų sūnus išgyvens? Kai jau atsidūrė Kauno medikų rankose, taip, jau sakė, gyvybei pavojus nebėra. Tik tiek, kad būklė yra labai sunki, bet gyvybei pavojus nėra. Kai jau atsidūrė Kauno medikų rankose. O iki tol? Iki tol, kol va, tas va laikotarpis, kol nuvažiavo iki Kauno, tai sako, pirmą jūs turėtumėt pasiskambyti į Kauną, kai nuvažiuos. Ir kai Kauns pasakys, kad viskas gerai, tada tik važiuokit. Jūs. O ta žinia, kad kai pasakė, kad gyvybei pavojaus nėra, jums kaip mamai, na, davė džiaugsmo kažkokių? Nelabai, ne. Nes kai tu matai paprasčiausiai tą vaiką gulinti ant aparato ir tas vaiks tiesiog, tas aparats pridėts net už jį pompuoji, tai, nu, nežinau, gyvybei pavojaus nebėra, bet kai tu matai tiesiog mieganti, kai už net pats nekvepuoja aparatais apsupta, tai tiesiog buvo labai nerima daug. Atsibūdus po 2 savaičių irgi buvo tokia reakcija, nu, kadangi viskas per čia įėję, tai buvo akių tokia. Nu, galvojau, kad aklas iš pradžių, bet čia buvo tiesiog tokia, sakė, reakcija, kol jis meguoja. Tai... Tai jį tiesiog tokį pakėliau, nu, kaip ką tik gimusi. Tai išmokom viską iš naujo ir valgyti, ir sėdėti. Tai bet tuos 2 savaitės tokias buvo labai paralyžiuotas, nes tiesiog ateina tavo vaiks gul aparatais apsupts, laidais prijunginėts ir nieks, niekai prieki tau nepasaka tiesiog. O kada jums gydytojai pasakė, kas laukia, kokios komplikacijos yra šios ligos? Kai jau perkėlė į neurologijos skyrių. Tada jau prasidėjo antibiotikų kursas, tada jau pradėjom jau
gydytis į priekį. Va tada jau po biškį prasidėjo viskas į priekį. Tai iš pradžių, aišku, pirmą valgyti išmokom iš naujo, pirmą mišinį gėrėm, paskui tyrelės, nu va taip. Viskas kaip ant, kūdikiai. Kaip kūdikiai, kaip kūdikiai, tik biškiai greitesnių būdų. Tai tik tiek, kad valikava apkurtės su to su klausos aparato ir kaip kūdikiu viską. Ir tada jau po kokią mėnesę laikantį biotikų kursą, tada jau pradėjo gydytoje taip užsimin, kad va čia gal likt biški su kuoja, sako, jam ta kuoja netaip veikia. Nu va, tada jau tokiais pradėjo užsimin, kad gal tai būt, kad, nu, gydytų iš tikrųjų ir negali sakyti, kad bus gerai, tai jie turi pasakyti vis tiek blogesnį variantą, kad, nes jeigu nebus gerai, tai tu kaltinsi tą gydytoją, kodėl tu sakai, kad buvo, kad bus taip. Gydytoja, jūs pasakykite, o gal būna ir gerų išeičių po šitos ligos, gal ir pasilieka be komplikacijų? Čia toks amžinas klausimas, žinot, ta viltis. Medikai taip turi suteikti vilties, bet kita vertus, kaip ir sako pašnekovė, negali galbūt jeigu suteikti nebus. Nepelnyti tos vilties. Tai, bet aš raginčiau vis tiek kažkaip taip rasti kažkokį taip pozityvų atsakymą tėvam kiekvieno atveju. Aišku, jeigu aplinkybės leidžia, tai aš suprantu, iš tikrųjų labai dažnai yra tos nežinomybės daug. Ir jūsų atveju aš suprantu, kad buvo labai sunkus bakterinis meningitas ir iš tikrųjų su liekamaisiais reiškiniais, kas yra būdinga persirgus bakteriniu meningitu ar meningokokiniu, kitais dar būna blogiau, tai gali vat, ir likti klausos pažydimas, tai tada labai individualu daug gydytojų komanda turėtų dirbti ir prižiūrėti šitą pacientą ateityje ir tada labai daug skirtingų specialistų įsitraukia ir kiekvienas su savo prognoze tam tikrai ir matymu. Nes tokių pacientų turim, gydytojai turi patirties, įvairiai būna, bet taip tas klausos, suprantu, pažydimas negrįžtamas, bet taip. Gerai, kad tarkim yra pagalbos priemonės tam tikros, kad nėra visiškai su aparatuku girdė. Taip, taip. Taip, tai yra geras dalykas, bet aišku būtų geriau, jeigu nebūtų iš viso to įvykę. O jeigu kalbėtume apie statistiką sergančių vaikų meningokokų, ar matot sviravimus, ar pasikeitė galbūt na, dabar mažiau, ar yra kažkoks pikas būna pasiekiamas? Tikrai matom ir Lietuva į daugelį metų buvo labai išskirtinė šalis tuo, kad sergamumas pas mus labai didelis, lyginant su kitom Europos šalimis, bet pradėjus skiepyti kūdikius, tai mes tikrai matom labai aiškią tendenciją mažėtis šitam sergamumui. Aišku, yra tam tikrų prielaidų ir tokių pasvarstymų gydytojų specialistų komandose, kad iš tikrųjų dar buvo pandemija. Tai jinai labai stipriai paveikė įvairių infekcinių ligų tą paplitimą, epidemiologiją, tai toks įvagrinasis ir iškus veidas turbūt susiformuos ateinančiais metais, vienais ar kitais, bet iš tikrųjų, jeigu taip paimti sausą statistiką, tai tikrai skaičiai labai labai ryškiai sumažėja ir aš manau, kad daugiausia dėl to, kad įdėkta skiepimo programa. Greta, jūs užsiminėt, kad neskiepijot sūnaus, bet dabar turbūt, jeigu atsuktumėt laiką atgal, turbūt būtumėt pasiryžusi. Taip, nes tuo metu, va, kaip mano gydytoja irgi buvo sakius, kad dabar, kai yra nemokami skiepai, reikėtų parodyti tėvam, kurie sako, aš neskiepysiu savo vaiką, va tokius va pavyzdžius. Nes tuo metu iš tikrųjų kainavo nemažus pinigus tie skiepai. Ir net dabar ne vieno reikia skiepą, ar ne, gydytoja? Kelių reikia vakcinų. Priklausomai nuo vaiko amžiaus, bet taip kaip skiepėm Lietuvoje kūdikius ir vėliau antrais gyvenimo metais, tai trijų dozių reikia. Trijų dozių reikia. Tai kaip gydytoja sako, dabar atein tėvai ir sako, aš neskiepysiu, galbūt čia skiepo komplikacijas bus didelės ar kaip. Tai sako, iš tikrųjų reikėtų va tokius pavyzdžius parodyti, kas būn, kai, nu, kaip vaikai. Paprasčiausiai neskiepyti susirg, kokios tada komplikacijas būna. Ir turbūt ta vakcina, tos kelios dozės jums būtų buvę pigiau, negu kai paskaičiuojate dabar, kiek tai reikia čia visko kiekvieną dieną, ar ne? Čia net lygint nėra ką iš tikrųjų.
O paskui tas kelias po neurologijos skyriaus reabilitacija ilga, ar ne? Taip, ilga reabilitacija, kol atsistatėm, irgi apie 3 mėnesių truko su pertraukom, bet tas atsistatėms, tai jau tie visi masažai, vaikščiojimą, pagrindė buvo kojas, su kojom dirbama nesunkiai vaikščioja. Tai buvo labai Kauno lopšelį, reabilitacijos buvo ir kol atsistatėm, tai irgi apie 3 mėnesius ir tai dar pilnai nevaikščiojo vėliau tik tai. Jau va šiandien dieną, jau praėjusis jau pilnai jud, tik tai su kalba problema ir su klausa. Išlikus klausos, su aparatu gird, be aparato visai. Tai va. O su kalba 6 metai, bet kalbos nėra. Gydytoja, kalbant apie tuos bėrimus, kas iš tikrųjų yra vienas svarbiausių, na, galbūt pastebėjimų, ką galima atkreipti dėmesį, bet ar jie, kai jie jau pasirodo, jau būna per vėlų? Atsiliekam kažkiek tai, bet iš tikrųjų, bet kuriuo atveju reikia reaguoti. Tai ir kuo greičiau, tuo geriau. Tai gal jeigu kiti klausytojai gal nežino, tai truputėlį norėčiau priminti, kad hemoraginis bėrimas arba tas, kuris būdingas meningokokinė infekcijai, tai yra toks bėrimas, kur paspaudus, vat, pavyzdžiui, kaip ir čia stiklinė, tas testas stiklinės testas, paspaudus jisai neišnyksta. Arba mes medikai, kaip mes jau kavojam stiklinių nesinešiojam halato kišenį, tai tiesiog paspaudus odą arba patempus ją, jeigu tai yra ne hemoraginis bėrimas, jisai išnyksta, o jeigu hemoraginis neišnyksta, arba kaip kitaip, gal aiškiau būtų, tai būtų panašu kaip mėlynė, tik tai tiek, kad jisai gali būti labai mažas, 2, 3, 4 mm dydžio, kaip pat ir pašnekovė pasakojo, gali būti mažas taškelis, bet mintis yra tokia, kad jis neišnyksta. Tai jei matote tokio tipo bėrimą ir yra karščiuojantis vaikas, tai visuomet privaloma parodyti medikui. Ar tai bus greitosios pagalbos specialistai, ar jūs patys kreipsitės, bet kiek įmanoma greičiau. Nes tai ir gali būti vat, sunkios bakterinės infekcijos pradžia ir jinai dažnai yra prilyginama tokio kaip sniego gniuštės nuo kalno paleidimas, ar ne, tai jau kuo toliau, tuo jinai ir greičiau rieda ir tuo jinai didesnė darosi. Tai tuo didesnė problema ir tuo labiau mes vėluojame. Tai iš tikrųjų, va tokie turbūt būtų labai labai tokie esminiai dalykai. Ir aišku, kitas tai vangumas, kaip pasakojo, stenėjimas, dėjavimas, tai šitai irgi požymiai. Jeigu kalbant apie meningitą, tai dažnai mums mamos pasako, mano vaikas dar niekada taip neverkia, kaip verkia dabar. Nu, toksai kažkoks keistas, neįprastas verksmas, arba gali būti riksmas, nes jiems skauda. Tai tokie, nu, esminiai turbūt dalykai. Ir dar dažnai mamos pasako, nu, man jisai nepatinka, kažkas ne taip, kažkas įtaria, kitaip, ne? Negu įprastai sergant kažkokią tai virusinę infekciją banalę. Tai tokiais atvejais visą laiką labai labai reikia rekomenduojama atkreipti dėmesį į mamos, va tokius žodžius, nuojautą tam tikrą. Tai ir aišku, na, medikai mes pamatai ir galėjau už kartų užmetę sakį pasakyti, ar įtari, kad tai yra sunki, skubios pagalbos reikalaujantį būklę, ar gali ramiau ateiti ir apžiūrėti po kelių minučių ir panašiai. Nes tikrai kartais būna, kad tėvai pasiklysta ir nežino, ar važiuoti pas gydytoją, ar kreiptis, ar veltui netrukdyti, ar atvirkščiai kada skubėti. Tai reiškia tas bėrimas ir va, tie simptomai, ką jūs išvardėt, būtent yra tai, kada jau reikėtų skubėti. Taip, tai aš gal net akcentuočiau karščiavimas, bėrimas ir tarkim vangumas arba vangumas nesant temperatūros. Nes įprastai, jeigu tarkim tai yra paprasta banali viršutinių kvėpavimo takų infekcija, nukritus temperatūrai, vaikai jaučiasi puikiai. Jie atsigauna. Taip, šokinėja ant lovos, ten valgo ir įprasta savo gyvenimą gyvena iki tol, kol ateina nauja karščiavimo banga. Tai jei nukritus temperatūros matote, kad paveikslėlis visai netoks, o jie vis tiek gulinėja, vangus, kaip mes sakom, vienas iš simptomų yra, jeigu nebenori imti tavo mobilaus telefono pažaisti. Tai čia šio laikinių vaikų požiūrį simptomai, ar ne? Tai iš tikrųjų, tai jau yra labai rimta. Taip, jau tai rodo, kad jam, na, jisai nebeadekvačiai reaguoja į aplinką. Kas, tarkim, jeigu, aišku, nebent tas vaikas niekada nenori žaisti, bet neteko dar tokių matyti. Taip. Bet iš esmės, kai vaikui nukrinta temperatūra, jis jau atsigauna ir vėl visko nori. Taip. Uh-huh.
O Greta, jeigu atsuktumėt vat, laiką atgal dabar, viskas įvyko savaitgalį, pradžioje kreipėtės į medikus, vėliau važiavot į Kauną. Kaip elgtumėtės, galbūt darytumėt kažką tai kitaip atsukus laiką atgal? Nežinau, tikriausiai, aišku, su tais skiepais būčiau tai pirmoji lėtai, tikriausiai gal būtų ir gal būtų susirgęs, bet tokių pasekmių nebūtų, nes skiepai, tai kaip gydytoja sakė, tu gali susirgti be pasekmių paprasčiausiai, nes skiepai apsauga nuo pasekmių sunkių. Tai ir, o antra, tai tikriausiai, jeigu jau būtų taip įvykę, kaip tada įvykę, jeigu būčiau žinojus, kad yra vat, jau tokia sunki liga, aš jau tikriausiai būčiau greitai sakius, kad važiuojam dabar, nes jis tuo metu dar žvalus buvo. Bet tu atvažiavo apžėję, sako, viskas kaip ir gerai, nieko paprasčiausiai nepastebėjo. O iš tikrųjų po vakcinos galima susirgti, bet be išliekamų reiškinių, ar ne? Kaip apsaugo vakciną? Tokių atvejų, kad po skiepo būtent meningokokinės infekcijos B tipo, kad vaikai sirgtų Lietuvoje, mes dar tokių atvejų neturėjom. Apskritai, kad jie susirgtų meningokokinė infekcija. Tai šita vakcina įdiegta skiepimo kalendoriui ne taip seniai, tai aišku, gal reikėtų ilgesnių metų tų stebėjimų, bet tai būtų, na, kol kas tai yra gana neįprasta, nebent būtų, tarkim, asmenys turintis imunodeficitą ir yra tam tikri imuninės sistemos sutrikimai, kuomet kai kurie vaikai ar suaugę gali tapti labai jautrus tam tikrom bakteriniam infekcijom, yra tam tikri specifiniai imuniteto pokyčiai. Tai tokių asmenų labai gaila, bet net ir skiepas dažniausiai neapsaugo. Tai jeigu būtų tokia informacija, kad pasiskiepė ir vis tiek susirgo, tai na, tikrai prioriteto tvarka reikėtų tirti tos asmenys dėl galimo imunodeficito. O šiaip, kadangi visi skiepai labai skiriasi, tai pavyzdžiui, kalbant apie gripo skiepus, tai mes žinom, kad iš tikrųjų pasiskiepijus tu gali susirgti. Arba kaip ir COVID-19, kam dabar visiems labai aišku ir suprantama. Gali susirgti, bet sirgsi daug lengviau, arba galbūt visai nesirgsi ir komplikacijų rizika yra labai nedidelė. Tai taip pat su gripo vakcina irgi panašiai, bet su meningokokine, tai mes manom, kad na, nuo tų sunkių invazinių susirgimų turi apsaugoti. Aišku. Jeigu taip jau visiškai labai taip smulkmeniškai žiūrėti visas detalės, tai nėra tokių vakcinų, kurios 100% apsaugo 100% asmenų, bet tai turėtų būti labai išskirtiniai atvejai, kalbant apie šitą konkrečiai vakciną. Taip, o dar pagalvojau apie meningokoko užkrečiamumą. Pavyzdžiui, jeigu susarga vaikas darželį arba namuose ir yra daugiau vaikų, ar tai yra užkrečiama vieniem, pavyzdžiui, šeimos nariams arba kolektyvui? Taip, gali šitą infekciją plisti ir tuomet jau įsijungia visos kitos tarnybos ir patekus tokiam pacientui stacionarą mes informuojame mūsų epidemiologinės tarnybas ir jie turėtų savo darbą tada toliau perimti. Tai tuomet yra vertinama, na, kokia rizika, kad tas konkretus vaikas galėjo užkrėsti kitus. Tai yra tam tikri protokolai ir tuomet yra taikoma profilaktika antibiotikais. Tai galima, kolektyvą, pavyzdžiui, lankantiem vaikam, taip, ne? Tai irgi, tarkim, vertinamas tas kontaktas, nes kaip vieną pavyzdį galiu pateikti, kuomet buvo susirgimas ugdymo įstaigoje, tai kaip sakant, pirmam aukšte pacientas, tai tie, kas mokosi penktam aukšte ir to vaiko akise nematė, tai tikrai nereikia tas profilaktikos. Nesvarbu, pavyzdžiui, kad lietėsi turėklais tais pačiais, galėjo tai būti. Ne, čia jau per tiek. Daug. Taip, meningokokinė infekcija reikia vis tiek gana artimo, tokio glaudesnio kontakto. Taip. Tai nėra liga, kurie tvyro ore. Tai tu turi jau gana arti būti bendravęs su susirgančiuoju. Dar apie tas komplikacijas. Mes girdėjom, ką Greta papasakojo apie sūnaus komplikacijas. O ką jūs pastebit, kokie dažniausiai yra tie liekamieji reiškiniai, su kuriais gyvena pacientai? Mūsų patirtis iš mūsų ligonės santaros klinikų tai yra dažniausiai, kad iš tikrųjų po to hemoraginio bėrimo, nes įsivaizduokit, kad tai na, yra iš pradžių kaip mėlynė, bet vėliau, kadangi yra pažydžiami
pažydžiamas kraujagyslės, sutrinka odos kraujotaka. Ir tuomet gali atsitikti taip, kad vystosi audinių nekrozė arba kitaip vadin, galima įvardinti kaip žūsta. Tai tuomet dažniausiai, ką mes matom, tai kad prireikia vėliau odos priežiūros. Ir kartais tie pacientai yra perkeliami jau pabaigę savo gydymą dėl pačios meningokokinės infekcijos, vėliau jie perkeliami gydytis į mūsų taip vadinamą nudegimų poskyrį. Nes iš tikrųjų tolimesnis gydymas vyksta kaip po nudegimo. Ir kai kuriem pacientam prireikia transplantacijos odos, kai kuriem netgi tenka pašalinti galūnės arba tam tikras kūno dalis, jeigu ta nekrozė buvo labai gili ir pažydė tam tikrą tenai plotą ir panašiai. Tai dažniausiai susiduriam su tokiais liekamaisiais ryškiniais, būtent odos pažeidimas. Ir labai gaila, jeigu tenka, pavyzdžiui, amputuoti tam tikras kūno dalis. Bet laimiai tai nėra dažni atvejai. Ir vėlgi esam bendravę ir diskutavę su kolegomis tarpusavyje, skirtingos Europos šalyse, bet skirtingos tos tarsi išeitis iš visos tos infekcijos. Pavyzdžiui, Jungtiniai karalystiai, jie turi daugybę pacientų, kurie išgyveno infekciją, bet dėja, pavyzdžiui, praranda ten pirštą ar visą plaštaką ar net visą galūnė. Tai įvairių tų situacijų būna, aišku, visi stengiasi išsaugoti maksimaliai, ką galima išgydyti, taip. Bet tai būtų tokia viena pagrindinių komplikacijų. Toliau, va, kaip ir pašnekovė minėjo, jeigu meningitas buvo, tai klausos pažeidimai, tai dėl to visi šitie vaikai, kuriems buvo meningitas, jiem privaloma patikrinti klausą ir jeigu buvo kažkokių tai kliučių, tai tuomet otolaringologų priežiūra ateityje ir aišku, jūsų atvejus taip ypatingai sudėtingas, nes vėliau tolimesnė neurologų priežiūra ir aišku, kas dar labai svarbu, kas tokia pilka zona, kur dažnai tarsi tokia nėra labai kažkokių aiškių požymių, tai ta psichomotorinė raida vėliau ateityje, tai gali būti įvairūs mokymosi sutrikimai, dėmesio sukaupimo problemos ir panašiai, kurios, na, dėmesį, tai aišku, galima lengvai įvertinti, bet tokie mokymosi dalykai, tai jie tokie iš karto nesimato, jiems reikia laiko atsiskleisti, bet tam konkrečiam vaikui tai labai apsunkina gyvenimo kokybę. Greta, su sunum visko mokėtės iš naujo, nuo mišinio gėrimo iki stojimo senkojyčio, ar ne? O kas dabar labiausiai jūs neramina, žiūrinti sūnų, kokie tie liekamieji reiškiniai? Kalba. Yra labiausiai, kas mane neraminta, yra kalba, kad mes 6 metų dar kaip skiemenis. Ir tai ne visi lengvesnis kiemenis. Suklausai su tuo aparatu, suvokiau garsą labai puikiai, viskas suprant, kas yra sakoma, bet pačios kalbos, tai iš tikrųjų ir specialistai, pas kuriuos lankomės, labai daug turim specialistų ir surdo pedagogai, ir lokopedai, ir labai sunkiai. Tai kalba yra pagrindinė. O ką sako, ką gydytojai, ką specialistai sako, ar įmanom atstatyti kalbą? Kiek jisai tiesiog, kaip specialistai sako, ką mes pasakyti nieką negaliu. Tiesiog reikia nuolat dirbti. Tiesiog nuolat dirbti, daug darbą įdėti ir kaip jau. Tai ant jūsų pečių ir krenta visas taip, darbas. Taip, ant mano. Na ir pabaigai gydytoje, supratom, kad vakcina tikrai apsaugo, gali apsaugoti vaikus. Kokie dar tie kasdieniai paprasti būdai, jeigu mes norim apsaugoti vaikus nuo šios infekcijos? Tai rankas dažniau plauti, dezinfekuoti paviršius, dar yra kas nors? Aš gal grįžiu vėl į pradžią, nes iš tikrųjų pati geriausia profilaktika, ar ne, tai yra pasirūpinti tuo laiku, kad nereikėtų vėliau. Tas visas kitas, tarkim, rankų plovimas labai svarbu, kalbant ne tik apie šitą, apie visas bendrai. Apie visas infekcinės ligas, bet jos yra toks labai labai laikinas dalykas. Na, čia švarės, čia nešvarės. Ir ypač vaikams. Tikrai taip, tai dėl to, na, kiek įmanoma sudėti tos taškus ant į ir kiek įmanoma, jau yra labai daug infekcinių ligų, nuo kurių tikrai neapsisaugosim ir tiesiog tada jau kaip susiklostys likimas, taip ir bus. Bet šiuo atveju tai tikrai turim puikią priemonę, saugią, efektyvę, tai tą padaryti laiku.
Tai pasiskiepyti ir tada labai labai stipriai sumažinat riziką visų šitų problemų ateityje. O toliau tada, aišku, jeigu serga vaikas, stengtis vengti tų kontaktų su sergančiais, bet žinot, kas vyksta mokyklose arba ugdymo įstaigose, Tikrai taip. kai prasideda tas, na, sezonas. Taip. Tai turbūt yra tokių vaikų, kuriuos, jeigu taip atsaugotum, tai tiesiog, na, metų metus gali neleisti į mokytis, tai kas irgi nėra sprendimas, ar ne? Bet neišvengsi tų visų infekcinių ligų. Čia vat ir yra esmė. Svarbiausia, kad tu negali apsisaugoti nuo jų visų ir kas jeigu tu jau neapsisaugojai, kas vat klastinga, tai kad pačioj pradžioj tu negali atpažinti. Tu gali turėti, nežinau, geriausią išsilavinimą ar ten būti super profesorius ir būti matęs 100 skirtingų ten tūkstančių pacientų, bet pačioj pradžioj mes neturim priemonių, kaip atpažinti labai anksti. Ir labai labai daug dirbama medicinoje iš to srity, bandoma surasti įvairius laboratorinius metodus, pavyzdžiui, kad padarei kažkokį tyrimą, vat, kaip tarkim, kokių COVID antikūnų, Taip, ar taip, ne? taip. Ir tu žinai, šitam pavojinga, šitam nepavojinga, šitą greitai gydyti, šitą gali galbūt išvis negydyti antibiotikais. Tai kol kas medicinoje nėra tų priemonių. Tai kol nėra, tada profilaktika yra auksinis standartas. Tai ačiū Jums labai, kad atvykot. Labai ačiū, Greta, kad pasidalinat savo istoriją. Labai linkiu sveikatos Jums ir Jūsų sūnui. Magnė B6 gydo magnio trūkumo sukeltus simptomus. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. O dabar kartu su gydytoja, vyresniąja rezidente, kognityvinės elgesio terapijos psichoterapeute Indre Lapėnienė mes pasikalbėsime apie mėšlungį. Dažnas sutiks, kad tai yra būsena, ištinkanti daugelį iš mūsų, kartais dienos metu, kartais net miego metu. Gydytoja, tai kasgi tas mėšlungis ir kodėl jis mus vargina? Tai mėšlungis, tai yra raumenų susitraukimas, lydimas stipraus skausmo. Dažniausiai mėšlungis pasireiškia nakties metu ir dažniausiai raumuo, kuris susitraukia nevalingai, tai yra blauzdos arba kojų pirštų raumenis. Kas galėtų išprovokuoti mėšlungį, tai vienas iš svarbiausių dalykų tai dehidratacija, tai reiškia per mažas vandens vartojimas dienos metu, kuomet yra sutrinka elektrolitų disbalansas ir tai gali išprovokuoti raumens spazmus. Kitas svarbus dalykas, tai gali būti per mažas arba per didelis fizinis aktyvumas. Taip pat labai yra svarbu, kiek žmogus vartoja kofeino, nes jisai irgi taip pat skatina dehidrataciją, alkoholio irgi skatina dehidrataciją. Taip pat mėšlungis gali pasireikšti prie nervų sistemos ligų, tokių kaip Parkinsonas, arba tiesiog per mažai miegant. O mėšlungis, sako, tai gali pasireikšti išgėrus mažiau vandens. Tai kiek būtų optimalu kiekvieną dieną išgerti vandens, na, kad bent jau užkirstume kelią mėšlungiui? Tai turėtų būti 2-3 litrai vandens ir jeigu, pavyzdžiui, mes išgeriam kavos puodelį, visą laiką nepamiršti šalia lygiagrečiai išgerti ir stiklinę vandens. Ar yra svarbu, kokį vandenį renkamės? Gazuotą, negazuotą? Ne, tai neturi reikšmės vandenyje, ar jisai yra gazuotas ar negazuotas, vis tiek yra tam tikras magnio, kalio, natrio kiekis, kuris yra apskaičiuotas, kad mums tiesiog būtų naudinga vandenį gerti, nebūtinai gazuotą ar negazuotą. Ar jeigu žmogui sutraukia koją mėšlungis, ar mes galime pasakyti, kad tai susiję su tam tikromis ligomis, galbūt gal reikėtų sunerimti, kreiptis į medikus? Tai visada reikėtų galvoti taip, kad mėšlungis nėra kažkokios rimtos sveikatos problemos simptomas, kuris rodytų kažkokią rimtą ligą. Reikėtų tiesiog pagalvoti, koks buvo mano gyvenimas, ar aš pakankamai vartojau vandens, ar galėtų būti kažkoks elektrolitų disbalansas, ar aš pakankamai miegojau, pailsėjau, kokia mano mityba, ar jinai yra subalansuota. Ir reikėtų atkreipti dėmesį tada, kai tas mėšlungis tampa dažnas ir trunka ilgą laiką. Tai galbūt man prireikė netgi nesteroidinių vaistų nuo uždegimo, nes man labai skauda ir ilgai nepraeina, galbūt tai kartojasi labai dažnai. Taip pat reikėtų labai atkreipti dėmesį, kokie
lygiai grečiai požymiai eina kartu su mėšlungiu. Tai gali būti karščiavimas, tos vietos paraudimas, patinimas, gali tiesiog būti šalia krūtinės skausmas, gali būti net sąmonės sutrikimas, kvepavimo sutrikimas. Tai tokiais atvejais, tai žinoma, nedelsiant kryptis į medikus, kad būtų suteikta reikiama išsami anamnezė ir suteiktas gydymas. Ar galima užkirsti kelią mėšlungiui? Taip, tai kaip ir minėjau, nepamiršti vartoti pakankamą kiekį vandens, kad išvengti dehidratacijos, užtikrinti sveiką ir subalansuotą mitybą, nepamiršti gero poliso, kokybiško poliso, tai mėšlungis pasireiškia, jeigu mes blogiau prašiau miegame, tai turėtų mūsų miegas trukti 7-9 valandas per parą. Tas miegas turėtų, žinoma, būti irgi kokybiškas, mes turėtume pasirinkti tinkamą aplinką miegui, kad tai būtų tamsus, gerai išvedintas kambarys, kad nebūtų triukšmo, kad gerai palsėtume, nepamiršti, kad mums reikia fiziškai aktyviai judėti, ir nes tuo metu mes tiesiog stiprinam savo raumenyną. Ar yra maisto papildų, vitaminų, kurie galėtų mums padėti užkirsti kelią mėšlungiui, bet to jau ką išvardijot, be kasdienių įpročių? Jeigu žmogus aktyviai sportuoja, aktyviai leidžia laisvalaikį arba daug sunkiai dirba, tai jam reikėtų nepamiršti, kad jisai turėtų į savo mitybos racioną pirmiausiai įtraukti tam tikrus produktus, kurie turi daugiau magnio. Tai galėtų būti kaip anakardžių riešutai, migdolų riešutai, žaliosios lapinės daržovės, pupelės, avokadai. Jeigu padaryti to negali, tai taip rekomenduojama vartoti maisto papildus, kad galėtume palaikyti tą reikiamą balansą tų mikroelementų. Tai reikėtų vartoti tuomet maisto papildus nuolat, ar įprasta yra maisto papildus vartoti tam tikrą laiką, vėliau nustoti ir vėl pradėti? Kaip rekomenduotume? Jeigu žmogus intensyviai sportuoja, daug sunkiai dirba, tai rekomenduočiau vartoti kiekvieną dieną, nes greičiausiai su maistu nelabai pavyks žmogui viso to gauti. Jeigu tai yra kažkoks epizodinis pasiruošimas kažkokiam tai intensyvesniam fiziniai veiklai, varžyboms, tai naudoti tik tais tuo metu. Ir šiaip sekti savo kūną, kaip mano kūnas jaučiasi, ar tie raumenų spazmai kartojasi man, ar ne, nes čia yra vienas iš pagrindinių ženklų, kuomet mes galėtume suprasti, kad mums trūksta magnio. Dar vienas labai svarbus momentas, gydytoja, o tai ką daryti, kai sutraukia koją naktį, kai nebegali pajudėti ir ta, ką yra tas buvę, tai visi žino tą jausmą, kai nežinai, ką daryti, bet kažką reikia daryti. Tai ką reikėtų, kaip elgtis, kad sumažinti tą nemalonų pojūtį? Taip, tai galima švelniais judesiais masažuoti sutrauktą raumenį, taip pat stengti švelniai ištiesti sutrauktą galūnę, tiesiog, kad tas raumuo atsipalaiduotų. Jeigu tai užtrunka ilgesnį laiką ir nepadeda nei masažas, nei kojos raumens ištempimas, tai tada galima pašildyti šiltais kompresais ir žinoma, jeigu tai kelia labai didelis diskomfortą, tai visada galima išgerti nesteroidinių vaistų nuo uždegimo, tokio kaip ibuprofeno, kuris apmalšintų tą skausmą ir uždegimą raumenyje. Kalbant dar apie mitybą, paminėjot, kad riešutai, pavyzdžiui, yra labai naudinga. Ar galima būtų apsibrėžti, kiek, pavyzdžiui, anakardžio riešutų arba migdolų reikėtų suvalgyti į dieną, kad pasijustų na, tas magnio gavimas, ar vis dėlto paprašiau išgerti papildą ir nebegalvoti ir nebeskaičiuoti tų riešutų? Tai turėtų būti 300-400 mg magnio. Tai iš tikrųjų būtų daug paprasčiau išgerti jau paruoštą miltelių tinktūrą ir susimaišyti su vandeniu, ar tai tabletė būtų, negu kad suvalgyti reikiamą kiekį maisto, kuriame būtų daugiau to mikroelemento. Ar jeigu jau kankina mėšlungis vieną, kelis kartus, jeigu susitvarkiai mitybą, susitvarkiai savo kasdienį režimą, ar tikėtina, kad jis daugiau niekada nepasikartos, ar vis dėlto, na vis tiek gali, bet kada jisai prigriebti? Manau, kad tikrai per gyvenimą visi esame patyrę mėšlungį ir kad ir susitvarkė visą tai, gali būti taip, kad jisai gali ištikti. Ar yra skirstoma, pavyzdžiui, dažniau vyrams ar moterims? Ne, tokio skirstimo nėra. Ir tai turbūt nėra ta būsena, dėl kurios reikėtų kreiptis pas medikus. Tai jūs jau minėjot, kad tai nėra pati savaime kaip liga arba ligos simptomas, ar ne? Taip, jeigu šalia lygiai grečiai nėra lydimų simptomų, apie kuriuos minėjome,
Tai dėl to, jeigu vieną ar kelias naktis, kurias miegojau blogiau, daugiau dirbau prieš tai ir galiu įsivardinti rizikos veiksnius, kurie galėjo vat, sukelti man tą mėšlungio jausmą ir jis tiesiog savaime paskui praeina, tai tikrai nėra ta būklė, kad aš turėčiau keltis naktį, kviestis greitą pagalbą ir vykti priėmimo skyrių. Taip pat pasitaiko atveju, kad mėšlungis sutraukia vandenyje. Tai pavojinga būsena? Tai pavojinga, jeigu žmogus išsigąsta tos būklės ir gerai nemoka plaukti, tai reikėtų tiesiog, bet greičiausiai, jeigu jisai plaukia, tai jisai moka plaukti, tai galvokime apie tai ir reikėtų tiesiog išmokti tuo metu pluduriuoti ir kažkaip pasiekti saugiai krantą, o jeigu neišeina, tai žinoma prašytis pagalbos. Tai ačiū Jums labai, kad labai išsamiai ir aiškiai viską paaiškinot ir pakomentavot. Tai ačiū, kad žiūrėjot ir iki kitų kartų. Magnė B6 gydo magnio trūkumo sukeltus simptomus. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai.